kažkur nepadariau. Nes daugiau negu pusę komandos neatėjo, jeigu į aplamai daug kas neatėjo į rungtynės. Čia yra Eurolyga. Labai didžiulis emocinis pakilimas po pergalės prieš Chimki. Ir kažkoks nesuprantamas krepšinis, kaip absoliučiai tave apstumdo, dominuoja. Teko mūsų svarbiausią žaidėją išimti po dviejų, trijų atakų, nes jis galbūt nesuprato, kokio fiziškumo rungtynės laukia. Ir nelabai suprato per visas rungtynės. Pralošti galima. Zenitas tikrai yra normali komanda. Čia, sakau, outsideriai, ne outsideriai. Čia galima daug mąstyti ir taip toliau. Bet, kaip jau sakiau, puikiai treniruojami, taip toliau. Bet, kad senai jau buvo, kaip atsisukė asistentus ir paklausė, su kuo žaisti. Taip kad, net nežinau, labai sunku vėl matyti tokius veidus ir tokią absoliučią impotenciją, nežinau, nu kaip tikrai net nėra ant ko užsikabinti ir dar kas blogiausiai mums atsitiko, ko gero tas pranašumas, tai jis iš viso mums apsuko galvas. Tai tiek, nežinau, sakau, net labai sunku pasakyti, nes labai nusivylęs tikrai atsinešimu. Pralaimėt galima, bet tavęs negali apstumdyti, tu negali susakyti, ką darom, negali susakyti, kad jeigu mus verčia, galbūt pabaudojam, tegul eina sumeta iš pokrepšio tie žmonės, kurie meta po 60%. Kad į žaidėjai kairę visi eina, kad jų dominuojanti ranka yra kairė, tai kad Ponitka jau vienas iki mus padarė, tai antras iki gal pasistengėm jau, kad pasimokyt kažką. Taip kad sakau, šiandien mūsų vaikiškumas išlindo ir sakau, reik pripažinti, kad nusivylimas yra tikrai didžiulis. Galima pripažinti, kad na, labai gerai puolė Žalgiris pastarosios keliose rungtynėse. Ar galima sakyti, kad šiek tiek pametė galvas dėl to puolimo gynybui taktinių klaidų pridarydami? Nu, šiandien mes labai blogai puolėm, sakysim. Mes net nesupratom, kad jie lupsis, kad čia yra veteranų komanda, kuri tikrai lupasi. Jie jau mūsų to savo fiziškumo kažkiek tai nustebino Kaune. Tai dabar jie mus nustebino antras iki. Sakau, tikrai neturiu problemų prisiimti atsakomybės daugelį kartų. Kai kuriais momentais negalima. Galbūt, sakau, nežinau, galbūt jiem užtenka šito jau. Sugrįžom į turnyrą, aš nežinau. Iš kitos pusės nėra lengva taip žaisti gerai, bet negali taip visi išeiti. Reiškia, kažkur kažkas nesudirbo. Jeigu visi blogai žaidžia, yra du faktoriai. Arba kažkas nesudirbo rūbiniai buvo per didžiulis atsipalaidavimas, arba treneris nesugebėjo įdėkti. Aš kaip treneris stengiausi, nepadariau savo darbą. Šio vakarą per pirmas 15 minučių buvo 40 taškų, kaip ir labai didžiuliai skaičiai, ar kažkokių matėsi jums ženklų, kad kažkas negerai? Taip, nu, tai mes darėm aibę klaidų, buvo pasakyta rizikuoti ties į žaidėjais, siūsti juos į kažkurias rankas. Bet kaip žaidėjai ėjo tiek metė pasus tiem į, kaip sakoma, iš pokrepšio, tai tiek ir metė. Ir nesupranta, kad kaip eis tas žaidėjas, jisai vis laiką mesta pasą Iversono arba Ajonui. Taip kad jeigu tu sakai 20 kartų angliškai, lietuviškai, he will pass the ball, tu turi suprast, kad jis pasuos kamuolį. Iš savo pusės tikrai norėjosi nuimti Abromaitį, Holinsą, kurie tikrai gerai žaidžia prie Paskualio, tą nuėmėm. Nu, sakau, jaučiu didžiulį nusivylimą, tokį maždaug komandos elgesį ir nusistatymą, kaip buvo prieš 3-4 mėnesius. Vienas iš sunkiausių pralaimėjimų tikrai, nes nepasiekiau žaidėjų kažkur. Ketvirto kėlinio. Galėjo ir pratesimo pabaigoje Žalgiris galėjo nulemti rungtynes savo atakom. Kokie buvo planai ir kas nepavyko? Nepavyko visų pirma, kad mūsų žaidėjų agresyvumas, mes norėjom atakuoti varžovų centrus, kurie yra lietokiai. Tai mes per 45 minutės sugebėjom gal du kartus apeiti Ajoną ar Iversoną iš greičio. Kas neturi būti labai jau toks didžiulis įvykis.
kai žaidėjai mūsų nežaidė daug minučių prieš 48 valandas. Žaidė Ulanova, žaidė Milaknį, žaidė Heisas, jeigu neklystų. Ne, Lidėjai, sorry. Žaidėjai nesurado galimybių vėl. Lekavičių išmušė iš fiziškumų. Išmušė Kaune, išmušė dabar. Sakau, jaučiu nusivylimą didžiulį, kad, kaip sakyti, kad tikrai nebijau naudoti pavardžių, bet dabar jau yra antra sezono pusė, kiekvienas dalykas yra aukso vertės ir tu negali taip ateiti nusistatęs į rungtynės, tu negali. Atrodo vizualiai, kad ketvirtam kelniui to nusivylimo daugiau negu aistros, gal sakykim, ten įsitraukimo į rungtynės, ar kaip Rimas Kurtinaitis sakė, kad net praeitose rungtynėse, kad net ir artėjant Chimkams jisai netikėjo, kad gali laimėti. Komanda kažko trūko, ar buvo tokia nuojauta? Ne, tai tikėjau, kad kada nors pradėsime žaisti, kad pradėsime agresyvumą savo rodyti, kūrybą, kamulio judėjimą pradėsim rodyti, bet kaip sustodavom, taip sustodavom. Ir vėlgi labai buvo daug nepadaryta baudų, sakysim, su Chimkiuose rungtynėse ir mes vardam to gero polimo mes išlipom, nes labai daug tritaškių pataikė. O šiandien vėl tas baudos jos nulėmė rungtynės galų galę ant galo, mes, jeigu LBC pasakyta, tu negali jo prasileisti, tegul jis tau metą, sakysim, tolimą metimą, tai mes sustojam ir ją įsubauduojam. Jeigu Ajonas Iversonas primetinėja baudas ir yra apie 60%, tai turi jį subauduoti anksčiau. Ir tada jis eina mesti baudas, o ne duoti dvitaškį ir duoti dvitaškį su bauda. Nu, iš krepšinio pusės, iš susitarimų pusės, vėlgi pabrėžiu, labai sunku, jaučiu didžiulį nusivylimą, tikrai, didžiulį nusivylimą. Apie tą paskutinę ataką ketvirto kelinio ir teisingai supratau, kad planas buvo po krepšių lysti, ar ne? Ne mesti iš toli, bet arba vokupui į ketvirto kelinio galėtų vokupui suvandyti. Ketvirto buvo planas atakuoti Will Thomasą, tai mes einam ant tritaškį. Vėlgi pabrėžiu, kiek kartų mes apėjom varžovų tuos masyvius penktus. Ir ant galo paleido Paskualis ketvirtą ir pasakyta buvo, atakuok tą Will Thomasą, tuo labiau yra bonusas, taip toliau. Ir sugalvojom mėtyti pasus. Bet blogiausia, sakau, blogiausia, kad 80% komandos negali pasakyti, kad kažką davė šiandien. Apie tuos davė Džioko karjeros rungtynės, kaip jo žaidimą galima įvertinti šiuo? Visų pirma, tai vienintelis žmogus kažkokia tai kantrybė parodė. Jisai praleido iš pat pradžių 2-3 laisvus metimus, kuriuos tikrai galėjo lupti. Bet jeigu žmogus kantrus, dirba, toliau stengiasi, jisai čia nieko bendro su krepšiniu neturi. Čia yra gyvenimo taisyklės, tu turi kantriai siekti savo tikslo. Ir paskui, nu, ką žinau, jam pasisekė. Nu, gerai žaidė, nu, čia, nu, ką sakyt, gerai žaidė, fantastiškai žaidė žmogus. Nu. Ir išnaudojo pranašumus, ir buvo kantrus, ir pataikė, ir užbaigė, ir dar pagarbos negavo, nes kiekvienas iki, kaip buvo 50-50 švilpukas, jisai ėjo į Zenito pusę. Tiesima pabaigai irgi buvo kitoks sumanimas. Jo, bet jau žinote, aš sakau, tas 2,8 sekundės labai sunku į kažko nustebinti. Tai buvo derinys, norėčiau dar įsikį peržiūrėti, man atrodo, truputį pradėjom anksčiau bėgti. Bet aš niekada nekaltinsiu žaidėjų, kad turi per 2 sekundės įmesti kažką. Čia yra žiauriai sunku. Jeigu nori išlošti, yra 45 minutės, tu turi išlošti. Bet jeigu tave apstumdo, apdaužo ir jau antras iki šiam sezone, negali treneris prisimti atsakomybės.